pakviečia pas jį. Man sakė, šiuo adresu pristatyti. Veikia. Gerai, sistengiau pastatyti. Dar su vandeniu klausyti. Ai, čia dar radau jūsų adresu. O kodėl trys? Siuntai šiuo adresu. O tai pas ką čia? Stop. Artūrai. Nu, su dirbtiniu intelektu padariau, kad konkurso automatiškai dalyvautų. Kaip čia sustabdyt? Artūras Traška? Prisidirbai. Arba darė. O dar ir 6000 prizų. Pildyk sąskaitą ir laimėk 6000 prizų. Tai yra net 200 prizų kasdien. O tarp jų ir naujausia Samsung. Pildyk pigiausia.